Labas vakaras, pirmą kartą vieši šių eteryje šiame sezone Šiauliai Šiaulių arena. Jūsų ekranuose abu broliai niekada ir nebuvo savo karjeroje. Bet kaip teko kalbėti su Lietkabelio atstovais, būtent jie laukė, kada Darjušas pagaliau grįš. Tikrai buvo labai svarbi figūra. Pagal peržiūros internete, taip. O, koks blokas, Gintaras Leonavičius skuba į pagalbą. Kauskis pelnė 8 taškus, Lavrinovičius kito, Krištofo sąskaitoje 5 taškai ir 3 atkovoti kamuoliai. Dabar vėl gera gynyba, eilinis blokas, greitajame puolime. Galbūt Devinas Petersonas dar kartais irgi sužaidžia neblogų rungtynių, bet stabilumo šiam nedidukui įžaidėjui, kuris dabar štai tokią verštį atlieka trūksta. Toliau bando mesti vienas, šį kartą metimas netaiklus, Darius Gvezdauskas netrukus pasirodys aikštėje, o Mindaugas Lukauskis pataiko iš toli ir ambicijomis šiame sezone. Taip, porą pergalių Europos taurėje irgi prideda labai daug. Mindaugas Lukauskis! Ir kas pasakys, kad jam 37 žaidėjas? Na, tai dabar suprantama, kad ieškoma naujo žmogaus į šią poziciją, nes dar taip be centro žaidžiant šansų daug nėra. Gintaras Leonavičius dabar per Donatą Sabenskį. Būdavo svarbesnis anksčiau, kai dar Lietkabelis nebuvo toks stiprus, čia labai gražiai šiauduota. 7 kartą ir kyla į antrąją turnyrinės lentelės poziciją, kurioje galėtų išlikti, jeigu rytoj Lietuvos nugalės Vilniaus Lietuvos rytą. Na, nežinau, kiek galima pagerinti žaidimą su esama sudėtimi, bet turbūt ne tiek, kad pakiltų iš paskutinės vietų Šiauliai. Norint tai padaryti, reikia ir stipresnį. Panevėžio Lietkabelio pergalę galime fiksuoti, rezultatų 101-66.